aš nežinau. Aš nežinau, ko reikia žmogui. Tačiau žinau, ko reikia man. Širdim neišmatuotų tolių, pažvelgta keisna artimam. Aš nežinau, ko reikia saulai. Tačiau žinau, ko reikia man. Apglėbti širdimi pasaulį ir palinkėti, kas tinka jam. Aš nežinau, ko reikia tau šiandieną. Tačiau žinau, ko reikia man. Gyventi šiandien, lyg paskutinę dieną. Ir jaustis mylimam. Iš beribės visatos atėjęs, pasisupti ant laiko sparnų, pilnas gaudžiančio vasaros vėjo, čia savasis dienas gyvenu. Pilnas gaudžiančio vasaros vėjo, čia savasis dienas gyvenu. Tolumomis skaičiuodamas laiko, viena vėjas putotas banga. Aš stoviu šalia tartum vaikas ir skaičiuoju savas minutės. O aš stoviu šalia tartum vaikas ir skaičiuoju savas minutės. Įvaizdis. Protingieji moko mus kurti savo nepriekaištingą įvaizdį. Amerikoniškai dailiai šypsotis, įsiteikti ar įteikti kitam niekam nereikalingą prekę. Protingieji išmano vingrus psichologinius triukus, kaip pareikšti bejausmę užuojautą, kaip pagirti už nepelnytus nuopelnus, kaip meilę išreikšti, viliojant turtus ir malonę. Protingieji žino, kad šiuolaikiniam dirbtiniam pasaulyje gražu ir madinga šypsotis, laikant užantį piktą gyvatę. Šiuolaikiniam protingam pasaulyje labai sudėtinga surasti natūralų kvailelį iš vaikiškų pasakų. Ir kaip gaila dėl to, miestikis sugebėtų atskirti, kur įvaizdis vaikšto grakštus, o kur užsilikęs dar tikras žmogus. Griūva pastatai be pamatų, išsilieja upės be krantų, smėlio pelynų neša banga. Ir svajonės ir susiskaido, tik migla. Geriausiai yra mokytis kalbos ir kalbėsinos, skambios, gyvos, vaizdingos, turiningos ir sodrios, jautrios ir gilios, bei glaustos. Poetinė kalba yra taupi ir kondensuota. Ir svarbiausia, estetinės kalbos.
Tokią kalbą išsilavinęs žmogus paprastai moka tik savo gimtąją. Ši kalba giliausiai terpiasi į mūsų sielas ir jas formuoja. Ji geriausiai jas ir atskleidžia, parodydama visus mūsų dvasios lobius bei labirintus. Netingėkime skaityti poezijos ir paklausyti, kokia kalba yra muzikali. Ateisiu prie šulinio ir šauksiu vardu, iš ten lyg palaima sugrįši aidu. Žvaigždelę iškelsiu iš jojo gelmės ir ji lyg širdelė delne tau žėrės. Šventi žiburėliai ant pievos švytuos, o tavo akelės spindės, spindėsia žieduos. Vėl skęstu. Šį kartą tavo kūno kvapo simfonijoje ir akise, kurios tylė, kurios laukia pasaulio pabaigos. Minčių sonatoje pasiklysta abejingumo ir baimės išprievartauto širdys. Ką rytojus atneš? Tai žino tik balandžio už lango tyliai kalenantis į stiklą. Kokie jie panašūs į tavo išdegintą sielą? Alkanos akys pasilgo krūvino saulėlydžio, ištroškia ausys rytinės paukščių maldos, drebančios rankos virpančio jausmo. Nejaugi pavasarėja vėl prisnieko. Piliakalnio saugotojai. Žemė Sūduvos. Jotvingių laukai ir žavai, ir upių vingiai, Piliakalniai čia stūkso taikus ir sustingę, ir šviečia saulė Sūduvos, ir uabai krenta, ką pirmą kartą regėjom, ką pamatysim antrą, kas užmaršti nuėjo, kas širdis pamilo labiau, už lauką žerėlį šilą. Ir krenta dvelksmas šilumos, it lietaus važelis ant ūkų miškų į Jotvos šalį. Daiktai. Daiktai turi žodžius, vardus, pavardis, tėvus, pasaulį ir valdo ir viską. Užjaučia, kad tu žmogus. Užvaluotas daiktų užmėgi, pabundi daiktais užsiklojas, be saulėtų dienų gyveni, be vakarų, kurį atniš lietų. Daiktai be kaltės, jie tavęs neišmes dėl modelio naujo, arba kad yra gyvesnių. Gudruolė lapė, ir vėl žiema ateina, ir vėl žvereliai miks. Kodėl gudruolė lapė užmigti niekaip negali? Ji vaikšto per rūkus, ji vaikšto per kiemus ir ieško jį savo maisto, vištos arba gaidžio. Kai tik gaidys sugieda, lapė iškart jau bėga, sustoja prie tvoros ir klausos jo dainos. Bet lapė labai gudri, sugalvoti viską gali. Kai tik gaidys nutolo, lapė iškart vištos panoro. Apie tėvynę Lietuvą. Lietuva, tu didžioji galia, puiki didinga, kiekvieno lietuvio mylima tėvynė. Lietuvos istorija – tai daug puikių dalykų. Susikūrimas šalies ir turėjimas karaliaus, Gedimino laiškai bei susikūrimas Vilniaus, Vytauto didžiojo valdos. Buvo ir tragiškų dalykų – spaudos draudimas, išnaikinimas Lietuvos, nelaisvė.
Bet Lietuva nepasidavė, rodė savo narsumą. Tik mes, lietuviai, kartu susivienyje visus blogus išvėjome. Lietuviai paskelbė nepriklausomybę pirmi nuo Sovietų Sąjungos. Tegul ir tai būna amžinai, tegul Lietuva tik gyvuotų ilgai, tegul mes išliktume lietuviais, tegul mes pasiektume daug.